Parodysime, kaip reikia nukopijuoti BFT pultelį į universalų HRMatic pultelį. Reikia pabrėžti, kad vartų pultelis BFT turi ne tik kintamą kodą, bet ir slaptą kodą. Tai svarbiausia teisingai paleisti tą slaptą kodą. Kaip tai padaryti? Reikia atkreipti dėmesį, kad spaudžiant vienu metu du viršutinius mygtukus, šiuo atveju kol kas yra du, bet vis vien viršutinius mygtukus, turi būti toks sekundinis uždilsimas. Ir tada mes teisingai paspaudėm tos mygtukus. Jeigu iš karto užsidegė ledas, tai reikia pakartoti ir reikia pasitreniruoti, kaip čia paspausti tą mygtuką. Nu, pabandom. Teisingai paspaudėm. Neteisingai paspaudėm, nors ten užsidegė, bet tai reiškia, kad tas pultelis pririštas prie automatikos. Dabar dar kartelį. Turim pamatyti šiokį tokį uždilsimą. Netgi daugiau negu sekundinis, man pasirodė. Tai dabar ką reikia daryti? Mes jau pasitreniravom, kaip paspausti tą slaptą mygtuką ir dabar pradėsim nuo to, kaip įvesti į programavimo būseną HRMatic. Tai reiškia, mes spaudžiam kairinį mygtuką ir neatleidžiam, užsidegė ledas. O dešiniuoju mygtuku spaudžiam 4 kartus. 1, 2, 3, 4. Matome, kad ledas pradėjo mirksėti kas 2 sekundės. Dabar reikia parinkti tam tikrą atstumą. Jis galėtų būti mažesnis, didesnis, labai didelis ir panašiai. Nuo to priklauso, kaip jis gerai priims tą naują signalą. Nu, tiesiog čia tokiu bandomuoju keliu. Tai dabar vėlgi jis dabar išėjo iš programavimo būsenos. Tai pakartosim. 1, 2, 3, 4. Paimsim tokį standartinį atstumą. Spaudžiam mygtuką. Ir matot, jeigu teisingai, tai ledas užsidegė ir dega pastovi. Tai reiškia, jis prašo, kad paspaustum tą slaptą mygtuką. Dabar spaudžiam slaptą mygtuką. Ir jis pradeda mirksėti greitai. Reiškia, jis paėmė tą signalą ir užrašom į šitą kanalą, kadangi paspaudžiam, tai čia yra taip, kad užtvirtinam tą nukopijuotą signalą į naują HRMatic pultelį. Dabar kaip mums patikrinti, ar teisingai mes nukopijavom tą signalą. Dabar vis vien tą turėsite daryti stovint labai arti prie jūsų automatikos. Atstumas turi būti nedaugiau negu 2 metrai nuo tos vietos, kur randasi imtuvas, jeigu, tarkim, čia yra šlagbaunas, tai nuo tos dėžės, jeigu yra pakeliami vartai, taip tai nuvadinamas, nu, taip vadinamas galvos, reiškia, ką mes turim daryti. Durys ar vartai turi būti uždaryti, stovim 2 metrai, spaudžiam mygtuką ir neatleidžiam, laukiam, kol jis pradės mirksėti. Kai pradės mirksėti, mes tada atleisim tą mygtuką. O tada atleisim tą mygtuką. Tuo metu, kai jis mirksys, perduoda visą reikalingą informaciją, o matot, netgi ten užsidengia. Visą informaciją į jūsų automatiką. Jis automatiškai programuojasi. Dabar sulaukim to momento, kad jis ledas užgeso ir nuo to užgesimo momento reikia palaukti apie 15-20 sekundžių, kol ta sistema vėlgi neateis į savo pradinį būseną. Tai yra, bus uždaroma programavimo sistema ir jinai atsistatys savo pagrindinį būseną. Palaukiam, nu ir viskas. Po to galima jau naudoti, kaip yra įprastai, tą pultelį. Čia visada pasiseks, jeigu jūsų automatikui yra atminties, kadangi jau standartinė atmintis automatikoje yra apie 60 ir ta sistema apsikeitimo duomenimis jinai nebus užblokuota.
Nu tai va ir viskas.